Sveiki Facebook'o draugai. Iškeliaujame į kelionę, kurioje aplankysime 8 šalis. Važiuosime per Lenkiją, Slovakiją, Vengriją, Kroatiją, Bosniją, Austriją, Čekiją, Slovėniją. Bandysiu kiekvieną dieną įdėti trumpą videoblogą įspūdžius. O čia mūsų kemperiai. Važiuojam 9, grįšime 22 dieną. Gegužės 8 diena. Tęsime kelionę, esame Slovakijoje. Truputį papasakosim, kaip sekėsi vakar. Vakar išvažiavę 6 valandą iš ryto. Stovyklavietę pasiekėm 10 valandą Lietuvos laikų, Slovakijoje buvo 9. Ir linkėjimai nuo Vyto visiems. Likus 100 km iki Slovakijos sienos pasikeitė kraštovaizdis, pradėjo matytis kalnai, snieguotos viršūnės. Didelių problemų neturėjome, tik tais kempinge niekas mūsų nelaukia, nors žadėjo, kad palauks. Bet viską išsprendėm, gavom dušą, tualetą, elektrą. Šiandienos tikslas keliauti į Vengriją prie Balatono ežero. Monika, kokie įspūdžiai pirmos dienos? Kas labiausiai patiko Lenkijoje? Kalnai. Kada prasidėjo kalnai, tada patiko Lenkija. Tai likus 100 km Lenkijos yra gerai, ne? Nėra. Tai va, niekur nepasiklydom. Navigacijos vedė gerai, nes navigacijos naudojom turbūt 6, ne? 6 minimum. Jo, ir Minimum. problemų nebuvo, greit pravažiavome, buvo 2 kartus mokamas kelias. Sumokėjom 2 kartus po 10 zlotų kiekvienam kemperiui. Duokas. Jo, po 2, čia 2 eurų su centais. Išbandėm galimybės kemperių. Gerina padangas, kai važiuoja. Taip. Vidutinės kuro sąnaudos mažojo kemperio gavosi 9,3, taip? Kažkas tokio, o didžiojo koksai? Kas? 11 litrų. Tai va, vienam kemperyje važiuoja 5 žmonės, kitam važiuoja 4. Tai tiek, toliau pratęsime. Slovakiškoj kolyboj bandome nacionalinius patiekalus įvairius. Ką, Martynai, valgai? Čia kurio kepsnys su totorišku padažu. Tai prieš kamerą labai, aš nežinau kaip vadinasi. Čia virtinukai su mėsyte. Andriu, kad Tai koldūnai su bulėm ir su bulių padažu. Supratau, ir pas Paulius su Justina tas pats, kas pas Martyną, tai? Ar skanu? Jo. Labai. Mes valgome jautieną, ar ne? 3, taip? Lyg ir jautieną su tešlos tikimės, kad jautieną. O Gabija valgo koldūnus su bulvėm ir sūrio padažu, bet su sūris kažkoks ožkos, ne ožkos, neaišku. Esame Vengrijoje prie Balatono ežero, didelėme kempinge, kuriame dar nėra prasidėjęs sezonas, bet kai sezonas būna, čia būna labai daug kemperių, mobilių namelių, pačioje kempingo zonai. Yra ir kokteilių barai, ir restoranai, ir pinigų keityklos ir panašiai. Jeigu trumpai pasižiūrėti, kas kaip čia atrodo, tai už manęs matosi ant toliau kemperiai stovintis. Čia mes pildomės vandenį, kaip ir kiekvieną kartą kempingė sustoja. Pasižiūrėsim, kaip pildo vandenį. Ne, tai Vytas norėjo kažką pakalbėti, perduoti linkėjimą. Sveiki, šiandien videoblogas. Videoblogė kalbėsime su Vytautu apie vandens pilimą. Tai pilasi kemperį per šlangą, 50 litrų. Tai va, pripylėm ir ačiū už dėmesį. Kaip sekėsi pilti, ar sunku? Sunkus darbas labai. Sunkus darbas. Pakankamai daug jėgų reikalauja. O šiaip ar jūsų kemperis daug sunaudoja vandens per dieną? Nedaug, porą litriukų. Porą litriukų, bet pildot kiekvieną kartą po 50. Po 50, esam taupūs žmonės, kelias laistam. Tai pas jūs gal pas jūs kiauras bakas, kad išbėga. Tai ir bakai įpilam vandens, ir į talpyklas. Supratau, šaunu. Ačiū jums. Tai kam linkėjimus perdavė? Mamai linkėjimai.
Linkėjimai draugams. Esame Vengrijoje, Tichany miestelėje, prie Balatono ežero. Justina, papasakok trumpai apie Balatono ežerą. Balatono ežeras yra didžiausias ežeras centrinėje Europoje. Jisai nutysęs per šalį 77 km, o plačiausiai vietoje ištysęs 14 km, todėl kartais vadinamas Vengrų jūra. Vanduo yra švelniai šarminis, turi gydomųjų savybių. Ir jis labai greitai šyla. Greitai šyla, nes giliausia vieta vidutiniškai yra 3 metrai. Einam pasižiūrėsime, kaip atrodo ežeras iš Tichany miestelio. Štai jisai už mūsų. Spalva jo tokia keista, ta prasme žydra, žalia, nelabai suprasi. Čia keltas jo, ir čia visą dar ilgai, kol perplauktų visi. Gaujame levandų ledus. Apskritai Vengrijoje levandos populiarus produktas. Tik Tichany? Supratau. Nes čia auga senieji levandų laukai. Jie žydi vasarą kažkur ir čia galima ledų levandos gauti, yra gėrimas, toks kaip šerbetas levandinis, parduotuvėse įvairių suvenyrų iš levandų yra kvapų maišelių ir panašiai. Mėtam, tūkstančiai. Vengriška valiuta forintas. Už 20 eurų gavome kiek forintų? 6000 forintų. Tai 1 euras yra 300 forintų. Vengrai augina apie 40 skirtingų rūšių paprikų. Ir čia yra namas, prie kurio įvairios detalės padarytos vien tik iš paprikos. Už manęs matom. Čia daugiau. Čia visa parduotuvė. Viskas susiję su paprikomis. Esame Vengrijoje, požeminėse uolose. Kaip vadinasi, Justina? Tapolca. Tapolca. Plaukimas šitomis uolomis kainuoja mažiau nei 8 eurų. Tai tikrai verta pabandyti. Vanduo yra visiškai skaidrus. Ir visos šitos uolos yra po miesto. Jos yra vulkaninės kilmės. Ir po tomis virš šitų uolų eisim turbūt papietauti, paragauti vengrišką guliašą. Vieta iš tikrųjų įspūdinga labai. Esame Bosnijoje ir Hercegovinai, atvažiavome vėlai naktį, kažkur 11:30. Teko kilti labai siaurais ir labai vingiuotais kalnų keliukais į viršų. Nuolatiniai posūkiai, uolos, nebuvo pats smagiausias, maloniausias važiavimas. Apskritai vakar mes pabuvome per vieną dieną 3 skirtingose šalyse. Pradėjome kelionę iš ryto iš kempingo nuo Balatono ežero Vengrijoje ir per Vengriją įvažiavome į Kroatiją ir iš Kroatijos įvažiavome į Bosniją. Vengrijoje įdomus toks dalykas, kad teko pirkti kelių vinjetę ir kelių toks mokestis ir mes už jį sumokėjom 10 eurų berods kažkur tai ir sumokėjom iš principo vos už 20 minučių kelio. Nes kelių vinjetė skirta 10 dienų, trumpesniam laikotarpiu nėra. Toksai nelabai palankus mums dalykas, nes visur kitur Kroatijoje paskui važiavus vėl prasidėjo įprasti kelių mokesčiai, kur privažiavus prie punkto sumokame už kelio atkarpą ir važiuojame ją. Šiaip iki pat Bosnijos ir Hercegovinos buvo puikus kelias, visą laiką autostrada, greitis 130 leistinas. Tai tikrai nevargino.
Kroatijoje niekur nestojama, par degalinės pasipildyti degalų. Ne, degalų mes nesipildėm Kroatijoje, mes pildėmės Bosnijoje Hercegovinai. Ir Bosnijoje Hercegovinai dizelio kaina yra 84 centai. Tai tikrai nebrangu. Apskritai Bosnija Hercegovina yra kažkur 20-30% pigesnė šalis nei Lietuva. Tai čia pasijusim šiek tiek turtingesni. Šiandien prasideda pagrindinė mūsų kelionės dalis. Tempas dabar jau kris, nebereikės važiuoti po 6-8 valandas per dieną, kaip dabar buvo įprasta ir kas labai vargino. Šiandien išvažiuojame į Sarajevą, tai yra vos 130 km nutolę nuo čia. Tačiau laikas važiavimo yra 2,5 valandas, kadangi vėl važiuosime per miestelius, kalnų keliukais. Dabar šiek tiek lynoja, nėra labai šalta, bet mes oras pasigėdris, kai nusileisime žemyn kažkur tai link Sarajevo. Dar trumpas toks pasakojimas apie pasienį. Kroatija ir Vengrija yra įsivedus tokią nedidelę sieną, sakykime, nors tai yra Šengeno zona. Tiesiog policija patikrina pasus ir viskas. Tai įdomus dalykas įvyko su kitu kemperiu. Nueisime ir paklausime iš tikrųjų jų pačių, jie papasakos. O Bosnijoje ir Hercegovinoje jau yra įprasta siena, kokią mes anksčiau turėdavome, kol nebuvom Šengeno zonai. Bet ten neužtrukom ilgai, gal kokį 20-30 minučių. Ir nei ten labai tikrino nieko, iš principo tik pasus, automobilio dokumentus ir viskas. O dabar einam, paklausime kemperio, papasakos, ko norėjo iš jų pasieniečiai. Vytas papasakos, kokius klausimus uždavė pasieniečiai Kroatijos, Vengrijos, ne, pasienyje? Važiavom per Vengrijos, Kroatijos pasienį. Pasitaikė Kroatijos pasienietis su humoro jausmu. Paklausė mūsų, ar mes turime sirų, afganų ir panašiai. Mes labai garsiai nusijuokėm ir pasakėm ne.